ne diena iš tikrųjų. Dabar jau jaučiamės kaip, nu ne kaip namie, bet jau žinai, kur. Žinom, kur eiti, jau namie, bet nelabai reikia. Jo, jau telefoną galima iškraudinėti visiškai, nusispelt, nes pirmo dienom visi šikome kelnes, kad neturėsim navigacijos ir nežinosim, kaip grįžt namo, nes gatvės pavadinimas Carrer de Enric Granados, ta prasme, sunkiai gal. Tai va, šiaip nesinori niekur, niekur dinkti, kad jau kol kas dar kelias dienas pabūčiau, tikrai yra ką žiūrėt. Ir šiandien jau eidama į akvariumą, tikrai. Žinai kur eit? Ne. O tu žinai kur eit? Taip, žinai. Į akvariumą tai žinau, bet mums reikia į turgų sumą. Muy sabroso sumą. Sumo. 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 Nu, tai einam dabar, pavyzdžiui, čia centras iki šiol. Nu, bleba, čia nesmirda pomišais, žiauriai smirda. Pas mus Vilniui gyvenime nesu jautęs tokio kvapo. Ne visada. Ne visada. Praeini tiesiog tarsi kažkas apsišykęs, apsimydžęs visas guliui. Nu, nereili smarvė, tiesiog neįmanoma, man atrodo, pabūkoti. Pas mus tai yra. Ir po to viskas, vėl eini ir vėl... Centras. Nu, žiūrėkit, koks pavyzdžiui, pats beveik centras, ane, kaip suprantu, čionais aikštėje, čionais mes balandžius gainėjom, jeigu pamenat. Čionais yra, pavyzdžiui, Barcelonos parduotuvė, futbolo klubos oficialiai, čionais yra bankas, tapa, čionais yra, pavyzdžiui, Zara, o čionais, matot, prie pat Zaros gali tiesiog gulėti, taip prisėti žmogus. Tiesiog dabar, kaip suprantu, labai anksti ryte, nu, 9 ryto, turbūt jie dar neatsibūdė. Ir iki šiol jie ilsisi mėga, po to atsikelia ir dienos metu kažkur jie dinksta. Vakar mes ėjom apie 9 vakaro, vėlgi jie jau mėgojo, jau ilsėjusi, vienas, pavyzdžiui, mačiau, gulėjo ir tiesiog klausėsi muzikos. Rimtai, buvo toksai magas pasistovėjus, jis tiesiog klausėsi muzikos ir šuo šalia. Panda žiūrėjo? Mažiuką žaisliuką turėjo pasistatęs ir žiūrėjo. Tai va, pas mus vėlgi, senai nemačiau aš bomžų, nu kad jie mėgotų, galbūt pas mus šalta, bet pas mus, man atrodo, juos gainioja, o čionais kažkaip viskas kaip ir okei. Bet vakar, pavyzdžiui, kalbėjom su mūsų lietuvaitė vietinė, kuri čionais gyvena 5 metus, tai sakė, ne ispanai, visi benamiai yra ne ispanai, o latinoamerikiečiai atvažiavę. Turistai, taip sakant. Jūs man pasakykit, kur dar gali šitas žmogus būti? Ačiū, kad prie saldainių ir viską filmuoja, žiūrėkit. Kur saldumynai kažkokie tai. Mazel tov. Labai, va čia kaip. Čia kainuoja šitas 11 eurų, užeini į parduotuvę, ten kainuoja 8 eurų. O mes dar surasim parduotuvę, kur sakė, kainuoja po 3 ar po 4. Mama, kodėl internetas blogai pradėjo? Bitė. Bitė. Bet ten tas bairis, tai ką aš žinau. Nu, žiūrėkit, visi šikantis. Pam, param, pam, žiūrėkit. Futbolininkai, karalienė, popiežius. Čia jie visi taip pasėdė ir... Ką ku daro? Bet tai va šitie podeliai, tai aš nežinau. Šitie žiauriai gražos. Žiauriai gražos. Mums reikia tokius paimti. Suminimui. Stamės? Na. Ką manai? Nežinau. Šiandien yra Baby Barcelona. Yra tokie, pavyzdžiui, Messi. Zubastikas yra. Neymaras. Draugai, vakar, kada vakare buvom turgui, nematėm žuvies. Dar kartą šiandien atėjom sulčių biškį atsigertų skanių. Žinais, kalmarai, krevetės, ešerys, beros raudonas guli. Labai skanus, beje, jeigu yra rūkytas. O, draugužiai. Žiūrėkit, 32 eurų už kilogramą.
Nei daug, nei mažai. Krevetės, kokio dydžio? 18, 16, čia kažko 37, čia turbūt karališkas šitas, aš nežinau. Bet kiek daug visko, pažiūrėkite įdomaus. Čia, tai aš suprantu, jie turi... O, žiūrėkit, lašišos filė 23 eurai. Ir vėlgi brango, ne? Tas pats ešerys geras, daugiau kitų žuvų tiesiog nežinau. Silkė turbūt, karpis kažkoks. Koks? Bing. Čia kur aš pasakiau, kad čia ešerys. Čia turbūt ne ešerys vis dėlto. Baisys, man atrodo, jis tai atsibus ir suvalgys. Atsibus ir suvalgys. Ta. Einam sulčių, olia, olia. O, prieskonė, žiūrėkit. Mūs vakar vietinė pasakė, kad šiunais jie nenaudoja niekada prieskonių mišinių. Viskas pas juos yra atskirai. Bet ir šiaip pasakė, kad dažniausiai jau žolelė. Baziliko. Aš galvoju, čia saldainė, čia irgi žuvis kažkokia tai presuota. Štai čia. Bet kaip jie viską sudėlioja? Kiekvieną dieną reikia dėlioti. Eina nafik. Negalėčiau. O, žiūrėkit, kiek čia nes įvairių šitų yra. Kaip vadinasi šitie dalykai lietuviškai? Žiūrėk, šitas gyvas. O čia nes yra ežiai. Jo. Erico. Čia ežiai. Čia nes jeigu užminsi, man atrodo, pasigailėsi. Čiūnais nežinau. Čiūnais dalykų tik neprisižiūrėsiu. Jo, mes po euro vakar pirkom. Čiūnais vienoje vietoje, pavyzdžiui, čiūnais gali būti euro spam sultis, kitoj pusėje bus po euro. Ir jeigu tu nežinai, arba tu esi lohas, tai... O, matos, po euro. Tu išsirinksim žiūrį gerą. O, žiūrėkit, kaip kibinai musiškiai. Food is life, draugai, jeigu dar nesuprato. Žiūrėkite, aš pomidorų, raudonas, kažkoks beliašas, koldūnas. Aš tai čia pirkom, bet euros spam. Dabar euros spam? Olia. O tenais ne po euro? Tai va tenais, ai, po euro spam irgi. Visur po euro, davai ten. Va, aš va tokį norėjau vakar nupirkti. Šiandien ir yra brangu. Žiūri brangu, nu draugai, pasižiūrėkit 11 eurų už saldumyną. Aš suprantu, kad turbūt skanu, bet nu blem. Visur po euro piam, turbūt dieną po euro piam, vakare po euro. Po euro piam. Ko tokia? Šitą braškį, va tai? Šokoladė šitą? Aš va šitą su baltai norėsiu. Dupiam. Vakar visą dieną vaikščiom, galvoju, savo reikia kažkokį dovaną išsirinkti. Keisius, vienos žiūrėjom, kitokius, ir vis nelimpa. Ai, sakau, viskas šūdas, nenoriu, kad būtų pačiai Barcelona, nes man šiaip žiūrėjau ir užtas. Išvažiuoju į kokią nors šalį, po to kalba ispaniškai, muzika klauso ispanišką. Čionais Barcelona apsikabinęs būčiau. Gal aš einu. Bam, žiūrėkit, gražus koksai. Ir paėmiu. Ir parašyta Barcelona. 5 eurus kainuoja. Tuoj pažiūrėsim, kaip limpa. Bet šiaip žiūrėk kietas. Toksai pozityvus, man patinka pozityvus. Aš tai truputį ryškesnį imčiau. Ir be užrašo ten buvo labai fainas. Žiūrėk geras. Aš dar nečiupinėjau. Tu mano sulčius, sultis nelyps, ne... Nice. Aš tikiuosi žiūrėjau tave. Žiūri? Žiūrėjau ar ne? Nice.
Pats savo pavydžiu. Tenais prieky akvariumas, pagaliau einam iki jo. Ir McDonald's. Dar ne kartą nebuvom netgi užsukę tenais. Žinau, kad vienam McDonald's kiekvienoje skirtingoje šalyje skirtingi patiekalai. Jeigu Vokietijoje netgi galima laus surasti, čionais kažkas panašaus bus įdomaus iš Ispanijos. Tai kažką užkrimsim ir po to varysim su jachta turbūt pa boat trip. Kažkas bijo. Bet kokia žalia. Aš nežinau, ar perteikia kamerą spalvas. Žiūrėk, vaizdai. Mes dar čia su funikulierium nekėlėm.